Ricardo Grįro verpste. Sudėtingas metimas. Ir kova dėl kamulio, kurios Žalgiriui laimėti nepavyksta nei pirmoju, nei antroju bandymu. Cyrilas Žilijanas. 4 taškų serija ir Žalgirio 8 taškų persvara tirpsta per pus. Mantas Kalnietis. Jonas Mačiulis. Netaiklus Jono Mačiulio metimas. Tadas Klimavičius atkovojo kamuolį ir šalia Jonas Mačiulis. Dar vienas metimas. 2 taškai ir pražanga. Ko gero iš visų įmanomų scenarijų, štai šioje situacijoje po varžovų krepšių išėjo taip, kaip galėjo geriausiai.